Nuostabus 1987 metai buvo ypatingi dėl daugybės priežasčių. Žalgiris trečią kartą iš eilės tampa TSRS čempionais. O vakarų Vokietijos pilotas nutupia Sovietų Sąjungos širdyje, Raudonojoje aikštėje. Tuo metu Lietuvoje jau tvyro laisvės kvapas, o akis dairosi į vakarus. Būtent 1987 metais TSRS ministrų taryba priėmė nutarimą dėl bendrų įmonių su kapitalistinėmis šalimis steigimo. Ir jau po nepilnų 3 mėnesių buvo pasirašytas ketinimų protokolas dėl bendros įmonės steigimo. Jį pasirašė Austrijos firma Austrocop Electronics, kurią žavėjo Lietuvoje esanti darbo jėga, LTSRS plano komitetas ir LTSRS mokslo akademijos matematikos ir kibernetikos institutas, kuris norėjo pabėgti nuo sovietinės ekonomikos varžtų. Tai buvo pirmoji tokio tipo įmonė Lietuvoje ir 105-oji visoje Tarybų Sąjungoje. Na, o dar po pusės metų atsirado Baltic Amadeus, kas reiškia, kad įmonė buvo užregistruota Tarybų Sąjungos finansų ministerijoje. Baltic Amadeus. It is high standard computer equipment. It fits to IBM completely. Baltic Amadeus, it is a Mozart, creating quickly and doing a work of a genius. Baltic Amadeus, it means modern computer system. Firmos Baltic Amadeus gamybinėje bazėje komplektuojami asmeniniai kompiuteriai, periferinė ir programinė įranga, kopijavimo aparatai, medicinos įranga, atliekamas technikos garantinis ir pogarantinis remontas. Prieš 5 metus pirmąją Lietuvoje bendrą su užsieniu firmą įsteigė Matematikos ir informatikos institutas bei jo individuali įmonė BITAS. Prisimena Baltic Amadeus generalinis direktorius ponas Juozas Zalatorius. 87 metus pradėjom galvoti, kaip čia mums iš tos tarybinės ekonomikos išsisukti. Tuo metu prasidėjo vajus bendrų įmonių. Tokiu būdu mes sustikom 87 metų pabaigoje su Austrais. Jie norėjo uždirbti pinigų, mes norėjom pabėgti nuo mūsų ekonomikos. Jie žinojo, kaip bizniauti, mes žinojom, kaip su kompiuteriais tvarkytis. Ir tokiu būdu 88 metų rugsėjo 27 dieną buvo įregistruota įmonė. Apie tai, kaip mes ten vargom, tai galbūt geriau papasakos tie, kurie stūmė visą šitą reikalą. Tai pirmiausia, aš norėčiau paprašyti akademiką Statulevičių. Man rodo, kad va, tos Baltic Amadeus atsiradimas buvo vis tik didelis įvykis Lietuvoje. Dabar tai čia jau nieko nenustebinsi, kada kasdien atsiranda dažnai tarptautinės bendros įmonės, tas vadinamas joint venture. O tada tai dar buvo Tarybų Sąjungoje, tik tai 87 metais ir įsakymas tas pasirodė. Tai buvo gera pradžia viskam, ir akademiniam institutui, ir mokslo Lietuvos. Nėra taip jau viskas paprasta ir tas kelias nėra taip lengvas ir man rodo, kad pat pavyzdys Baltic Amadeus ir daugelio tų kitų įmonių, kurie pasuko šito keliu. Vat man Viktoras pasako, kad pirmasis jų uždarbis buvo rašymas instrukcijų kitom organizacijom, kurios norėjo irgi pasidaryti tokias bendras įmonės. Taip kad leiskit palinkėti sėkmės visiems, kad jums sektųsi. Aš dar galvoju, kad ir dešimtmečio sulauks. Akademikas Laimutis Telksnys. Tai čia mus pasiuntė derėti su tais 2 austrais. Matėsi taip, kad mus tie austrai čiupinėja, kas čia per žiopliai. O mes žiūrim, kas čia per tokį gudruolį iš vakarų, kadangi vienais laikais, tai čia prieš 5 metus buvo visiškai naujiena. Labai man patiko, kad tuo metu visi ir valdžios žmonės, ir iš čia mūsų instituto, ir netgi galimi konkurentai, visi galvojo, kaip padaryti geriau. O dabar kažkaip tai visi traukia į savo pusę ir viens kitam liktai nori įkast, kad tik tai jam būtų gerai, negalvodami apie kitą. Съемочная группа 120 минут на стенде совместного советско-австрийского предприятия «Baltic Amadeus». Пока мы снимали интервью, неожиданный сюрприз. На экране компьютера наш оператор Игорь Сазон.
Главное, что при этом нужное изображение, введенное в компьютер, в считанные минуты можно поместить в готовящийся на системе материал типографского качества. И еще одна новинка – многопользовательская система. Взяв за основу всего один компьютер AT-386, пользователь подключает до 32 рабочих мест с графическими или текстовыми терминалами. И все это Baltic Amadeus. Penkmečio proga pasveikino Kauno kamerinis orkestras, kurį remia Baltic Amadeus. Baltic Amadeus generalinio direktoriaus pavaduotojas Viktoras Tonkich ir Kauno technologijos universiteto administravimo fakulteto dekanė ponia Viktorija Baršauskienė pasirašo bendradarbiavimo sutartį. Studentai gaus vertingos šiuolaikinės programinės įrangos. Amadeus sugrįžimas į miestą iš kaimo. Mums šiandien labai didelį šventė, mes mūsų galų galėjau nieks nebevadins kaimiečiais. Tam, kad nebevadintų kaimiečiais, mes čia norėjom padaryti štai kokį dalyką. Pirmiausia, turėti tokį demonstracinį centrą, kuriam visi galėtų pasižiūrėti, kaip dirba atviros sistemos. Unix'o pagrindu, mini kompiuteriai, personalinių kompiuterių tinklai. Tai yra tai, kas naujausia ir kad jums nereikėtų toli važiuoti į kaimą. Antrasis dalykas, kuris mus labai jaudina, mes niekuomet nebandėm savo jėgų laisvoj prekyboje. Tai čia iš karto atsiranda kambarys, kuriam galima bus viską nupirkti. Užgrynus tiesiog papajami ir nupirkti. Vienas iš tokio tilto didelių akmenų detalių ar konstrukcijų, kurios padės Lietuvai tapti tiltų būtent iš vakarų į rytus ir iš rytų į vakarus, nešant naujas technologijas, pirmiausia informacinės ir kompiuterinės. Taip kad sveikinu jūs visus su tuo atidarymu ir kviečiu. Tell me, would you like me to speak in English with an American accent? You mean produce some американский accent? Uždaroji akcinė bendrovė Baltic Amadeus pirmoji į Lietuvą atveda IT srities milžiną Microsoft. Good morning, ladies and gentlemen. It's a pleasure to see you all here in this hall. And I'm Andrius Bičkovas from Baltic Amadeus, and I work there as a consultant. What we do with Microsoft, we're the first, I think, even in Baltics, who started to work with it. In 1991, we became Microsoft distributors. We started to work with Moscow representatives. Later, we worked with German ones. In 1996, we became Microsoft certified solution provider partner. And for this year, we keep cooperating under a new Microsoft partnership program, and we have Microsoft Certified Partner status. We work with a whole range of Microsoft products, but the main which is our specialization is Windows Server, Exchange Server, and SQL Server.